Treneri būna rungtynių, kaip sakoma, na, yra, kad kamuolys neina į vartus. Tai turbūt šiandien kažką panašaus matėme. Nu, šiandien matėm didelį nesusipratimą, nes nu, pradėkim nuo pirmo kėlinio ir iki antro kėlinio pabaigos. Tai, nu, komanda, kuri kontroliavo kamuolį, komanda, kuri presingavo, komanda, kuri kontrapresingavo, na, kuri kūrė momentus, na, tai buvo Hegelman. Buvo viena komanda aikštėje. Bet, nu, jeigu negali laimėti, susikūręs tiek begalio progų, nu, turi nepralošti, nes tokį įvartį, kokį prasileidom, tai ne, aš nu, nesupratau, kas ten įvyko. Rekošėtas, atmušimas, dar kažkas. Tai. Bet aplamai rungtynėmis, na, tai aš jau senai mačiau, nu, Hegelman žaidžiančią taip, kad nu, taip presinguotų, tiek turėtų kamulio ir, na, gerų tokių momentų susikūrėm, kad, nu, nežinau, trim rungtynėm į priekį. Gal už tai, kad ir žaidimas, nu, iš esmės tenkino, gal ir keitimai, sakykime, tokį vėlyvokį pasirodėme. Nu, aš nemanau, kad keitimai vėlyvokį. Komanda gerai žaidė, spaudė varžovą, turėjo momentus, kūrė juos, na, nebuvo tikslo kažką keisti. Taip, kai jau įvartį prasileidom, tai, na, reikėjo jau kažką daryti. Tai tada įleidau tos keitimus, bet, nu, negaliu sakyti, kad jie pablogino mūsų žaidimą, mes taip pat ir toliau kūrėm tos momentus, turėjom iniciatyvą, paprasčiausiai šiandien kamuolys nėjo į vartus. Na, dabar laukia vėl rungtynės už kelių dienų, na, iš esmės ten 3-4 dienos ir po tokių rungtynių kažkokius psichologinius dalykus reikia komandai sakyti ar ne? Na, aš manau, aš ką galiu paimti iš šitų rungtynių, tai tik tai didelį pozityvą, nes padarysim analizę, aš jiems parodysiu, ant kiek mes dominavom šitose rungtynėse, parodysiu gerus momentus. Ir aišku, tą momentą, kai, na, varžovas muša įvartį, na, tokius reikia momentus eliminuoti, nes, nu, sakau, kažkoks didelis nesusipratimas, nes, na, mūsų vartininkas, nežinau, ar turėjo dar kažkokią tai momentą, ar gaudė kamuolį, ar dar kažką, tai, na, jisai prastovėjo visas rungtynės gale. Žaisdamas, žaidinėdamas tą kamuolį. Tikėsime sekančio, jeigu taip žaidimas bus, gal bus ir geresnis rezultatas. Ne, aš tikiuosi ir nei kiek nepergyvenu dėl to.